Neseniai įkurtam krepšinio komandos Žalgiris gerbėjų klubui analogų galima rasti plačiajame sporto pasaulyje. Barcelona, krepšinio komanda, jau seniai turi savo gerbėjų klubą. Šios krepšinio komandos direktorius pasidalino patirtimi. Jis atvyko į Kauną, kai Barcelona rungtyniavo su Kauno Žalgiriu. Kaip Žalgiris yra Kauno miesto dalis, tai Barcelona yra ne tik Barcelonos miesto dalis, bet ir tradicija visoje Katalonijoje. Dėl šios priežasties žmonės įkūrė gerbėjų klubą ir tai parodo solidarumą su komanda. Mes turim labai stiprias gerbėjų klubo atstovybės visame pasaulyje. Turime 170 tūkstančių narių. Pavyzdžiui, vien Japonijoje jų yra daugiau nei 5 tūkstančiai. Labai svarbu, kad priklausydami klubui visi nariai jaustųsi laimingi. Gerbėjų klubai egzistuoja visame pasaulyje. Viena svarbiausių vertybių yra ištikimybė. Gerbėjai tiesiogiai padeda savo komandai. Jeigu klubo nariai gerai dirba, jiems sekasi, tuomet gerai sekasi ir jų palaikomai komandai. Būti gerbėjų netgi apsimoka finansiškai. Daug gerbėjų klubų Europoje priklauso privatiems asmenims arba kompanijoms. Ispanijoje taip pat. Tu gali nusipirkti dalį, būti akcininku, bet ne tik tie. Čia tu gali būti ir komandos nariu, klubas priklauso ir tau. Taip pat galima sutaupyti pinigų, pavyzdžiui, perkant bilietus ir rungtynes. Vis dėlto, kur slypi pagrindinis raktas į sėkmę? Juk ne kiekvienam klubui sekasi. Žalgirio gerbėjų klubui seksis dėl to, kad jūs turite tradicijas. Tai senas krepšinio klubas turinti savo istoriją ir Kauno žmonėms jis daug reiškia. Tai tarsi modelis. Kaunas yra krepšinio miestas, todėl aš nebejoju, kad viskas klostysis puikiai. Kauno Žalgirio gerbėjų klubui buvo palinkėta ir toliau nepamiršti savo tradicijų.